Labas vakaras. Praėjusių dienų įvykis jums primena savaitę su dviračio žiniomis. Bet prieš tai leiskite pasveikinti mamas su mamos diena. Ir žurnalistus su spaudos atgavimo, kalbos ir knygos diena. O ypač pasveikinti mamas, kurios yra žurnalistės. Ir žurnalistės, kurios yra mamos. Tai sveikinam ir pradedam laidą. Elektros tiekėjams bus leidžiama vienašališkai sumažinti elektros tarifus, nes gyventojai patys nekeičia sutarčių, kad nepermokėtų už elektrą. At laikai atėjo, žmonių sąskaitas reikia mažinti per prievartą. Jėzus Marijėlė, klausykite į švenčiausią, dantis barška. Nu, gegužės mėnuo, nu tu bestija. Nu, aš jau ilgiuosi centrinio to šildymo. Nu, radiatorius, klausykite, stovi be darbų, o žmogus paprastas užšalęs, tu turi supranti, eiti lauką, kad pasišilti. Alio, įleiskit. Labą dieną, ponė, ar galiu įeiti į kiemą? Pradėkime nuo to, gerbiamasis, ne ponė, o panelė. Ir būtent dėl to panelė, kad bet ko į savo kiemelį neinsileidžiu. Atleiskite, kad neprisistačiau, aš iš elektros tinklų. Gerbiamasis jaunikaitė, aš kaip sako, pasakysiu taip, mes į tuos jūsų tinklus seniausiai visi esame inkliuvę. Aš iš nepriklausomo elektros tiekėjo. Gerbiamiausias jis nėra. Gamtoje tokio dalyko, kaip nepriklausomas. Viskas visur ir visada kam nors, bet priklauso. Ir aš priklausau demografiniai pensininkų grupiai. Mano sklypas priklauso sodų bendrijai. Jūs irgi kažkam tikriausiai priklausote. Elektros tiekėjams. Tai atėjote iš vargšų žmonių skolų išmušti. Ne, nieko panašaus. Aš atėjau su geromis naujienomis. Netikiu. Kuo netikit? Geromis naujienomis. Netikiu. Klausykite, nėra gamtoje tokio dalyko. Gera naujiena, tai žinau, jis yra kaip koks anestetikas prieš blogą naujieną. Nu va, pasakysite ką nors gero tik tam, kad po to būtinai pasakytumėt ką nors blogo. Juk taip. Ne, nieko panašaus. Naujiena tik viena ir jinai gera. Atpigo elektra. Nu va, prašom jums, kaip aš ir sakiau. Iš pradžių pasakysite gerą naujieną, kad paskom pasakytumėt blogą. Bet aš nesakysiu jokios blogos naujienos. O tai ir nereikia, klausykite, sakyti. Gera naujiena elektra atipigo ir iškart šalia bloga naujiena kasma iš to. Ašgi nieko nepajausiu. Bet aš atnešiu dar vieną gerą naujieną. Galėsite pasirinkti mažesnę elektros tarifą ir geresnės kainas. Ačiū, klausykite, nedomina. Bet jūs galite susimažinti sąskaitas. Dar kartą pakartosiu, nes matau jūsų tinklais, sunkiai jums ateina supratimas. Nedomina. Bet labai daug žmonių taip sako. Nu, niekaip nesuprantam. Einam pas žmonės, siūlom pasikeisti tarifus į pigesnius, bet gyventojams nerūpi. Sako, kažkur pusę milijono Lietuvos žmonių permoka už elektrą. O mums tinka. Na, iš kur jūs visi tokie turtingi, jūs ką net parduotuvėse akcijomis nesinaudojat? Jūs ką čia juokaujat, klausykite, žinoma, kad naudojamėms. Aš pamiršau, kad aš maistą pirkau ne akcijinį. Na, tai kodėl jūs nenorite mažesnio elektros tarifo? Nieko, vis tiek pakeisime sutartį į mažesnės kainas. Seimas įstatymų leido vienašališkai sumažinti kainas. Ką? Sumažinsime tarifus sutartyse, norite to ar nenorite? O ką aš gerbiamasis sakiau, kad po geros naujienos bus būtinai bloga naujiena, bet aš netikėjau, kad jinai tokia bloga. Bloga? Taigi mes sumažinsime kainas jums, taigi teks mažiau mokėti.
Ko jūs čia putojat, klausykitės, ar jums kokia pasiutlygė taip nebus. Mes mokysim, kaip mokėjom, todėl, kad yra kompensacija. Bet tuoj kompensacijos už elektrą nebus, jie tuoj panaikins. Nu va, prašom jums, dar viena bloga naujiena. Tai kad nieko čia blogo. Mes elektros tiekėjai patys pakeisime sutartis su jumis, kad tarifai būtų mažesni ir tada kompensacijų nebereikės. Jei, tėve, klausykitės tokius baisius šlykščius dalykus. Sakyti pensininkiai tiesiai į nakis, nu dar tokių kamų. Nemačiau per visą savo gyvenimą. Klausykitės. Atleiskite, bet ką aš pasakiau? Taigi pasakėt, kad kompensacijų nereikės, ar jūs suprantatės? Kaip jūs drįstate taip kalbėti? Kompensacijų visados geriau reikės. Geriau net tarifus mažinti, o kompensacijas išsaugoti. Bet kodėl? Suprantatės, kai tiekėjas mažina tarifus, tai mes niekada nepatikėsime, kad mažina pakankamai ir kad mažina nuoširdžiai. O kompensacijomis mes tikime, nes kompensacija duoda ne tiekėjas, o valstybė. Valstybė dėl žmogaus stengiasi skirtingai nei verslikas. Verslikas? Taip. Jūs taip tikite valstybę? Tai klausykitės, kompensacijas tai moka valstybė, valstybėje vyksta rinkimai ir niekas taip žmogaus neskatina eiti balsuoti, kai baimė prarasti kompensacijas. Bet tikslas buvo liberalizuoti elektros rinką. O jetau, jūs klausykitės, galite liberalizuoti, nacionalizuoti, kanalizuoti, utilizuoti, mums viskai nesvarbu, bet tik tai išliktų kompensacijos. Jūs kompensacijomis labiau tikite nei laisva rinka? Tokia jau ta mūsų kompensacijų kompetencija. Ir jeigu elektros tiekėjas pradės vienašališkai mažinti tarifus, mes eisime protestuoti. Tegul valdžia žino, ji gali kelti kainas. Prie to mes pripratę, bet atimti kompensacijų jau šitų atleiskite, nedaleisime niekada. Bet jeigu kainos sumažės, tai kompensacijų visai nebereikės. Oi, klausykitės, kad ir kokia maža bebūtų kaina, ji vis tiek bus per didelė, jeigu nebus kompensacijos. Ir tą jums pasakys bet kas iš mūsų sodų bendrijos. Taip, kad nesivarginkite perkalbinėti žmonių, keisti elektros sutartis. O už tą čia sugaištą laiką, klausykitės, jūs turit pilną teisę reikalauti kompensacijos. Va, matot, net sušilau be kalbėdama. Galiu eiti namų, truputuką atsivėsyti. Va taip pat, va. Va taip. Va. Va. Likęs vienas elektrikas sutrikęs patraukė pečiais, išleidžia vieną ašarėlę ir nueina savo. Iki Seimo rinkimų dar pusantrų metų, bet nekantriausiai jau dėlioja, kokia galėtų būti ateities valdančioji koalicija. Socialdemokratai tiki, kad jie bus ta jėga, kuri formuos daugumą. Bet net jei taip ir nutiks, išlieka klausimas, su kuo formuos. Vilija, turiu naujus reitingus. Ne mes užsakinėjame, bet vis tiek labai geri. Oi! O, Vilija, kas jums? Kankinuosi pataisysai, negalvoju. Covidas? Blogiau. Skauda galva. Nežinau, ką reikės daryti. Dėl techninės recesijos. Tai nesijaudinkit. Šimonytė iki kadencijos pabaigos viską sutvarkys. Aba. Kai mes ateisime į valdžią, vėl bus pakilimas. Viskas augs, raudonas rožės žydės, socialdemokratija klestės. Bus taip gerai, kad net aš negalvosiu apie progresinius mokesčius. Pataisysai, nerūpi man ta recesija.
Aš dirbu Europos parlamente. Tai viena iš tų recesijoms, krizėms, depresijoms atsparių vietų. Slėptuvė nuo ekonominių negandų. A, tai dėl ko jūs kankinatės? Kaip kitus Seimo rinkimus mes aišku laimėsime, bet tada reikės sudaryti valdančią koaliciją. O štai čia ir yra didysis galvos skausmas. Su kuo? Ach, Vilija. Na ir radote problemą. Būs su kuo, ir Karbauskis, ir Skvernelis, ir gal net Žemaitaitis. Tik rinkis pataisysas. Aš ir nežinau, kurį reikės pasirinkti. Ramūną ar Saulių? Na taip. Abiejų į koaliciją pakviesti nepavyks. Saulių ir Ramūną į vieną pastatą suvesti neįmanoma. Kur jau ten į vieną koaliciją? O, tai dabar supranti mano dramą. Suprantu. Tikras valdžios trikampis primeda siužetus iš Rozamundos Pilišer kolekcijos. Pataisysas. Tai primena 50 pilkų atspalvių, nes aš plaku save už negebėjimą pasirinkti. Ir jaučiuosi taip, tarsi mano rankos būtų surakintos antrankiais. Neskaičiau 50 pilkų atspalvių, neskaičiau. Aš irgi neskaičiau. Ane. Evelina, na, ko jūs dar svarstote? Imkite Saulių, jis gerokai populiaresnis. Taip, Saulius tai populiaresnis, bet Ramūnas turtingesnis. Tas tiesa. Labai erzina koalicijos partneris, kuris pastoviai nuolat kaulyje pinigų. Pataisysas, rinkitės Ramūną. Bet su Ramūnu labai sunku susišnekėti. Jis nuolat kelia keistų reikalavimų. O garantuotai vers pasirašyti kokį nors dokumentą prieš LGBT. Tas tiesa. Ramūnas tikrai taip darys. O jeigu pasirašysite, tai suerzinsite jaunuosius socialdemokratus. Taip. Pataisysis, rinkite Saulių. Ir aš taip galvoju, bet Saulius kartais būna neištikimas. Kaip tai? O kaip jis išdavė Ramūną? Ramūną, kuris užleido jam premjero postą ir pirmą vietą sąraše. Taip. Čia tiesa, negerai, jeigu koalicijos partneris galvos tik tai apie save. Per didelis egoistas nėra gerai. Pataisysis, rinkitės Ramūną. Ramūnas ne egoistas, bet jis toks aikštingas. Bet kada gali atsisakyti Seimo nario mandato? Taip. Ramūnas tikrai kartais taip daro. Geriau egoistas, bet prognozuojamas, negu svajoklis, bet nenuspėjimas. Pataisysis, rinkitės Saulių. Bet Sauliaus partija tokia nepatikima. Prisirinkis visokių perėjų, nubuvusių mūsiškių, kurie mus išdavė. Užtat Ramūno partija vieninga ir stipri. Va. Kas teisybė, tai nemelas. Geriau eiti su stipri partija, negu su oportunistais. Tai pataisysis, tada rinkitės Ramūną. Bet Sauliaus partiją mes galėtume ateityje prisijungti. Tada rinkite Saulių. Bet Saulius tada galėtų užimti mano vietą Europos parlamento rinkimuose. Tada rinkitės Ramūną. Bet Ramūnas... Tada Saulių. Bet jeigu pasirinksiu Saulių, tada bus sunku įtraukti į koaliciją Žemaitaitį. Skvernelis su Žemaitaičiu labai nemėgsta vienas kito. Čia tiesa. Taip. Saulius kažkada prašė Seime užkišti burną Žemaitaičiui. O Žemaitaitis grasino užmušti rinkėjus, kurie balsuos už Skvernelį. Taip. Pataisysas, tada rinkitės Ramūną. Bet Saulius aukštesnis. Pataisysas, tada Saulių. Bet... Pataisysas. Tai kurį? Nežinau. Man pačiam galvai įsiskaudo. Turiu savo kabinete vietnamietiško žvaigždutės. Einu pasitepsiu. Mano galvai reikalingas pataisysas. Kaip sunku įsirinkti, kuriam įteikt raudoną rožę. Kodėl tu negalėtum sugrįžti į politiką? Su tavim galėčiau eiti į koaliciją net ant pasaulio kraštų. Nu, ko iš jų netimsi, tai nu netimsi. Net niekaip. Ko netimsi, iš ko? Gebėjimo kerštauti iš konservatorių. Jie sugeba su tokį keršto planą už
padaryti, kad žmogus, kuriems dar nieko nepadarė blogo, ir jam jau kerštas vyksta nuo konservatorių, suprantat? Ir ką čia taip užpuolė konservatorių keršto demonas? Neišvengiamai Kauno mera Matijošaitį. Teismas nubaudė žmogų už tai, kad jis nugriovė tvartą ir svirną prie savo dvaro. Tai ten buvo kultūros paveldas ir aš nelabai ten tikiu, kad ten teismo sprendimą paveiks kažkaip ten konservatoriai, ar kad jie galėjo paveikti tą teismo sprendimą. A jiems ir nereikėjo! Užteko slėptai įsiūlyti Matijošaičiui tą dvarą nusipirkti. Aš kur jums ištraukėt, kad šitą dvarą įsiūlė konservatoriai? Ai, vat iš pavadinimo ištraukiau. Kaščiūniškės dvaras. Ar gali būti konservatoriau? Kaščiūniškės, be še. Nu tik jau nesikabinėkit prie kiekvieno še. Įkišti, įpiršti tvartelį Kauno rajono yra senas konservatorių problemų kelimo būdas. Vadinamasis kačerginės manevras. A gal Matijošaitis pats prie Matijošaitino ir pats savavališkai nugriovė tą tvartelį? Žmogus stadioną pastatė Kaune, kad Vilnius, kai Vilnius nepasistato nekaip, o mes jau sipolam dėl tvarto. Tas tvartės Kauno miesto niekada nebūtų šlovinės ir garsinės. Šiaip tai tą Matijošaičio tvartą būtų galima tą veidrodinį jauti ten, kur stovi prie Kauno įvažiavimo įvaryt, kad ten savo blizgintusi. Vat jums kas belieka, aš matau, tai tik šitas nuodingas. Bezdaluotas sarkazmas prieš genialų į merą. Nu, kada tvartas yra kultūros paveldas? Gal laikas, atsiprašau, Mauzerį atsikratyti savo tvartinės kultūros? Bet ten buvo paveldas. Paveldas yra tada, kai ką nors kentų paveldėjo, o Matijošaitis tą nusipirko, o ne paveldinosi. Todėl jam paveldo taisyklės negalioja. Jam. Nu, čia tai nesąmonė pasakėt. Vis. Nesąmonė yra versti žmogų prie savo namo laikyti tvartą. Kaip čia atrodytų dabar, kad Kauno, paties Kauno, meras, vaikščiotų kasdieną palei tvartą. Tai nereikėjo dvaro pirkti, jeigu tvartas trukdo. Klausimą čia reikia kelti daug plačiau. Kam iš viso Kauno rajone reikia tvarto? Kam? Visi Kauno rajono, šį kauniečių Kauno gyventojai gyvena Kauno rajone. Patys žymiausiai Kauno miesto gyventojai gyvena Kauno rajone. Nu, gal ne visi. Jeigu kaunietis gyvena Kauno mieste, reiškia, jis dar nepasiekė aukščiausios kaunietystės formos. O jinai pasiekiama tik tai išsikrausčius į Kauno rajoną. Nu, redakcijos nuomonė nebūtinai sutampa su autoriaus išsakyta nuomonė. Už Kauną betvartų. Apklausa parodė, kad 7 iš 10 lietuvių kasdien keliauja automobiliu ir neplanuoja atsisakyti tokio įpročio. Mūsų laida domisi, iš kur tas mūsų prieraišumas keturiems ratams ir karbiuratoriui. Esame prie garažo, kur darbuojasi automobilių entuziastas, pavežėjas, pervežėjas, nuvežėjas ir atvežėjas Giedrius Savickas, su kuriuo mes pasikalbėsime apie automobilizmo kultūrą. Tik kažkaip nematau nei jo, nei čia jo to įžymos. Temi sezoninės, tegul temi sezoninės būna, tik tai, kad važiuotų ir visą, kad būtųte visų šitų. Amžinojo gyvenimo mano varikliui per tave, viešpat, per tave visą gali. Ir mažojo litražo, mažo rijimo litrų benzino, kad kuo mažiau rytų. Amžinojo gyvenimo varikliui per tave globėjau. Labą dieną. Palaukit, amžinojo gyvenimo mano varikliui per tave globėjau šviesoforę. Amžinojo gyvenimo mano varikliui per tave drin. Nu, atvažiavot, gerai, malonu, malonu. Aha, klausykit, nematau jūsų įžymaus autobusiuko. Oi. Atvėrėt kraujuojančią žaizdą. Negaluoja mano busiukas, negaluoja, va. Dabar servize, dabar voštuvų šuntavimą daro. Nu, bet mane įspėjo, kad gali reikti ir variklio persodinimo operaciją. Tai va, trinuosi apie garažą, matai, ir va, nerimauju, meldžiuosi. Tikiuos geriausiai. Oi, kaip liūdna ir gaila, tai iš tikrųjų tikrai stiprybės ir jums, ir jūsų autobusiukui, bet apie automobilius pakalbėsim? Oi, visada, čia galim šnekėti ir šnekėti, vaikyt. Žiūrėkit, aš tokį klausimą mėgstu užduoti. Su ko jums asociuojasi Lietuva? Hm? Aš, žiūrėkit, aš pasakau Lietuva, o kas jums į galvą ateina pirmiausia? Kas, krepšinis, gražios merginos, alus ir gintaras. Krapikas ar Einikis? Žinokit, man gal Baltijos. Nu va, matosi, iškart propagandos auka. Tu lietuvė? Lietuvė? Kada paskutinį kartą žaidė krepšinį? Oi, kad dabar sunku ir prisimint. A, būtent. O, va, žiūrėk,
Dauguma lietuvių, nu kiek tą krepšinį pažaidžia per metus? Nu, vieną kartą, ne? Skanaus salaus tikrai negeria kasdien. Jau tikrai retas, kuris bendrauja su gražia moterim. Į tie, kurie bendrauja, tai jau dažnai daro per advokatą. Aš tau va, tiesą sakau ir tikrai nesigilinu. Jūs bent, va, tu gintarinius karolius turi? Ne. Automobiliuką? Turiu. Va, ką reikia įrodyti. Esam ne krepšinio, ne alaus ir ne gintaro šalis. Esame kas? Automobilizmo kraštas. Va, paklausyk. 7 iš 10 lietuvių kasdien naudojasi automobiliu. Pas mūsų automobilizmo kultūra yra taip išpuoselėta, kad aš jau pasakau, užsieniečiai važiuoja čia pas mus dirbti pavežėjais. Įsivaizduoji, jie dar ne iš kur važiuoja, iš artimųjų rytų ir iš tolimųjų rytų ir dar iš kraštų. Iš to ir iš to. O kaip tai pasakė, tai dabar pagalvojus, nu Lietuvoje tikrai labai daug žmonės važinėja automobiliais. Tai aišku, nes vaikščiojimas tolimais atstumais pas mus yra nepriimtinas istoriškai, supranti? Mes nesam klajoklių tauta, mes sėslų žmonės. Nu, todėl net ir keliaujame mes tik va, sėdėdami automobilį. Štai, į va, atskleistas lietuvių kodas. Jo, iš tikrųjų, aš esu skaičius, kad pirmas automobilio įbrėžimas jo savininkui sukelia labai didelį stresą. Na, absoliučiai nesutinku aš. Ne tik stresą. Žiūrėk, nuo kėbulo įbrėžimo, dažnas lietuvis, kai aš esu gyvenime pats jautęs, tu tiesiog jauti fizinį skausmą, supranti? Šiaip tie psichologai galėtų rimtai šitą temą pasidomėti. Ką jūs turite omeny? Brangioji, ar tu žinai, kad naujo automobilio įsigijimas vairuotojui sukelia tiek pat laimės kaip vestuvės? Organizmas gamina ten tą tokį pat kiekį tų laimės hormonų. Bet po vestuvių laimės hormonų padidėjęs kiekis laikosi tik apie mėnesį, a tada ima mažėti. O tuo tarpu naujas automobilis laimės hormonus gamina ir toliau. Iki pirmo aptarnavimo servize. Nu, nori tikėti, nori ne, bet čia yra mokslinė informacija, čia gene aš kuriu. Bet tai tada sakykit, prie ko čia psichologai? Prie to, kad kai išduoda mergina, yra lygiai taip pat nemalonu, kaip tada, kai neusiveda automobilis. Bet automobilis išduoda daug rečiau negu mergina. Pavyzdžiui, man tai automobilis per gyvenimą buvo neusivedęs 2 kartus. Jo, o kiek kartų yra išdavus mergina? Virga, Kristės, Juniorė, šitą. Gal geriau pakalbam apie automobilius, gerai? Dar yra žinoma, kad vairuotojai vos tik pajutė, kad automobiliui yra kažkas negerai, tuoj pat lekia pas meistrus. Bet kai patys pasijunta blogai, tai niekada neskuba pas gydytojus. Va, šia tau dar vienas įrodymas, kad Lietuvoje yra susikūrus ne tik kad automobilizmo kultūra, o ištisa automobilizmo civilizacija. Netgi civilizacija? Nors tai kaip kitaip pavadinti. Žiūrėk, lietuviai kieme sugeba suparkuoti 2x daugiau automobilių, negu ten yra vietos. Pas mus automobilis yra socialinės lygybės garantas. Ar tikrai? Kaip suprasti? Nu, žiūrėk, turiu klasioką direktorių, turiu klasioką ministro patarėją ir turiu klasioką, kuris plytelės klyjoja. Bet kai mes susėdam į automobilius, a, mes visi lygus. A, jo labiau, kad Lietuvai už automobilio nepasakysi, ką žmogus veikia gyvenime. Aš tikrai sutinku su jumis. Pas mane vieną kartą santechnikas atvažiavo su naujausia Audi. Lietuvoje neturėjimas automobilio, nu tai čia, aš galiu pasakyti, nenatūrali būsena. Nu čia kaip veganizmas, žinai, tau pačiam, nu gal ir faina, bet nu aplinkiniai tavęs nesuprasi, negerbs. Nu, tai ir vėl ateina iš mūsų istorijos ir genų. Oi, paplėtokite šitą mintį. Nu gerai, žiūrėk. Nuosavas automobilis, ar ne, yra kaip vienkimis. Autobusas yra kaip kolūkis. Mes lietuviai niekad nesijaučiam gerai kolūkyje. Ir visada jaučiamės gerai. Kur? Vienkėmyje. Iš ko aš ir darau išvadą, kad esam automobilizmo civilizacijos šalis? Tiesą sakant, nedrįstu prieštarauti, nes būnat, kai grįžtu nu, į namus, į savo daugiabutį, tai dar labai ilgai sėdžiu savo automobiliuke, nenorėdama išlipti. Tai čia visi taip mes darom. A ne žiūrovas, ką? Genetika. Na tai kągi, labai dėkojam automobilių entuziastui, ponui Giedriui. Ir žinokit, didelės jums sėkmės, o svarbiausia sveikatos jūsų autobusiukui. Ačiū, ačiū, tikrai perduosiu, kad mano mažiliukas laikytus, žinai, kad visi laikom kumščius. Žiūrėk, aš norėjau paprašyti vieną tokį.
A galiu aš pasėdėti pas jūs mašinai truputį? Nu, truputį. Matai, dvi dienas nesėdėjęs, man jau lomkės yra, detoksikacija prasidėjusi. Gerai, čia jokių problemų, va ten mūsų pežiukas stovė. Jo. A, prancūzų kultūros dienos, aš pežiuką kruasanų vadinu. Jo, ten ir kvepia kaip kruasanė, nuostabus visi yra.